nežinau, nei pataikyti negalėjom, apie gynybą iš vis stilių sušaudė mus, kaip sakau. Jiem viskas, ta prasme, nesakau, kad jie laimėjo todėl, kad jiems sekėsi. Mes puikiai žinom, čia yra viena iš stipriausių Eurolygos komandų, bet nu, mes tikrai nesam tokie, kaip šiandien atrodėme aikštelėje. Paprasčiausiai sakau, nežinau. Patys dabar norime nusiraminti visi, susėsim, pasišnikėsime, bet su tokiu žaidimu, ką mes pademonstravom šiandien, ką mes pademonstravom rungtynės su Šiauliais, tai nėra geras žaidimas, taip lengvai pasakius. Net nebijoju, kad atsiras sakančių, kad Žalgiris papuolė į duobę, kad Žalgirė krizė, tokie pralaimėjimai Šiauliams, CSKA, jūsų nuomonė ir iš tikrųjų komandoje yra kažkokia krizė, ar... Nes kalbės tai? Aš nemanau, nu, kalbės, tai čia kalbės ir daug kalbės ir po tokių rungtynių, ta prasme, visi netgi turės ką pamokyti, ką pasakyti, ta prasme, tai mes tą žinom, mes tam pasiruošę, mes tikrai nesislepiam nuo atsakomybės, nes laimi komandą, pralošė treneriai, tai čia yra natūralu, bet... Jeigu kalbam apie krizę, tai aš nežinau, aišku, gal būtų grubu pasakyta, bet būtų neblogai, jeigu čia ir yra ta mūsų krizė ir toliau mes žaisime tik tai geriau, nes jūs, tiek jūs, tiek mes puikiai suprantam, kad pagrindinės rungtynės dar prieš akį. Tai sakau, bet nu nemanau, nežinau, gal susikaupė tas visas nuovargis gal koks atėjo, bet lyg tai su kiekvienu individualiai kalbėsi žaidėjų, nu nėra nei pervargusių kažkaip, tai bandom žaisti platesnės sudėtim, daugiau naudoti BBL, LKL rungtynėse kitus žaidėjus, vienus patausuoti, kitus kitiem daugiau pažaisti. Žodžiu, sakau, sunku kažką tai pasakyti tokio. Ką galėčiau pateisinamo pasakyti šiai dienai.